Na ką, šiandien pas mus jau yra toks laikas, kai į aruodus pradeda važiuoti mūsų visų metų darbas. Tai pats darbų įkarštis, jau į pabaigą su žieminiu rapsų kūlimu, prasidėjo žieminių kviečių kūlimas, va ir žirnių didžiulės krūvos. Nu ką, ir norėčiau truputėlį aptarti tuos rezultatus, sulyginti savo rezultatus ūkio auginimo technologijos su Skandagros bandymų laukeliais. Nes, kiek prisimenat, turėjom gegužės mėnesį labai šaunę lauko dieną ir ten buvo sukviesti rajono ūkininkai pažiūrėti mūsų bandymų ir visų auginimo technologijų. Tad trumpai apžvelgsiu, nes tik ką gavau pasvertus rezultatus ir galėčiau truputėlį aptarti ir labai pasidžiaugti. Tad turėjom dvi veislės, Arnold ir Excited, ir abi veislės iš tikrųjų labai nustebino savo rezultatais. Skirtumas tarp jų buvo tik tai labai nedidelis, 50 kg. Turime tokį pastebėjimą, kad vat, pačius paskutinius kūlėm Skandagros bandymų laukelių rapsus, Arnold ir Excited, tai yra geras ženklas, nes tai yra ženklas, kad rapsai buvo sveikesni, netrūko maisto medžiagų. Tad norėčiau aptarti rezultatus, nes juos ką tik tai gavome pasvertus ir Arnold ir Excited skyrėsi labai nedaug, bet rezultatai tikrai sužavėjo. Arnold veislės rapsas 4,2 tonos iš hektaro. Lyginant su mūsų ūkyje auginamų rapsų, turiu vat, šviežiai pasvertą, pamatuota, tai 3 tonas 600, o kitos veislės 3 tonas 500. Tai taip pat yra labai geras rezultatas, bet kaip rapsui 600 kg skirtumas, manau, yra tikrai labai didelis. Buvo naudotas humi ekstrakt, tai yra huminės ir fulvo rūgštys. Taip pat buvo purkšta su augimo reguliatoriumi Nepik. Rudenį buvo panaudoti herbicidai Belkaras su metazamiksu ir naudojom profilinijos suspensijas, įskaitant ir naujieną Profi Combi Max. Kad užauginti tokį kokybišką ir gausų derlių, buvo panaudota Inobrasika inokuliantas, kuris teigiamai veikia šaknų sistemą, atsparumą ligoms, bei atiduota 185 veikliaja medžiaga azoto. Dar norėčiau paminėti fungicidinį purškimą. Tai buvo naudota Boska su Azuba ir kai minėjau, kad mes Excited su Arnoldu kūlėm pačius paskutinius, tai patikėkit manim, atrodo ražiena pati sveikiausia. Ir buvo naudotas T-Magicas, kuris skamba magiškai, bet veikia praktiškai. Dabar yra puikiausias laikas aptarti žieminių veislių rezultatus, todėl kad mes dabar turim rūpintis būsimų rapsų sėklomis, tai tikrai nuoširdžiai rekomenduočiau Arnold ir Excited, kurie iš tikrųjų parodė ypatingus rezultatus šiais metais. Na, iš karto mano labai labai pasidžiaugtų Braitų nori ir šiemet pasidžiaugti. Tai rezultatai tikrai pranoko lūkesčius, tai yra 8 tonos 420 kg. Tai aš manyčiau, kad tai yra tikrai neblogas rezultatas, kai iš kitų veislių savo žieminių mes apie 7 tonas tik tai šiemet kūlėm. Organizuojamos Skandagros lauko dienos iš tikrųjų truputėlį padėjo pažvelgti kitaip. Aš buvau labai skeptiška keliaudama į lauko dienas ir žiūrėdama ir stebėdama rezultatus ir juos analizuodama ir galvodavau, kad tai yra komercija, tai yra viskas padaryta tik tam, kad būtų gražus rezultatas, o kiek jisai tikras, tai dar neaišku. Bet žinokit, na širdžiai pamačiau svėrimo aktus nuo kombaino, nuvežamus grūdus. Ir supratau, kad jo, rezultatais reikia tikėti, kurie iš tikrųjų džiugina ir stebina. Ir dar norėčiau pasidžiaugti visus Skandagros kolektyvų, kurie per visus tuos metus buvo čia šalia, prižiūrėjo, ką darėm, kaip darėm, kiek darėm. Tai nuo tų visų rezultatų, manau, kad ir jų indėlis yra labai didelis. Bet kad jūs žinotumėt, kiek atidavė širdies mūsų regiono vadybininkas, tai čia yra vau, nes šitas žmogus buvo visais etapais. Pasėjom, auginom, kūlėm ir kai švesim pabaigtuvės, aš tikiuosi, irgi bus.